Sveiki, aš nusprendžiau iš tikrųjų, kad šį rubriką jau save maksimum išnaudojo, kiek tai galėjo. Peržiūrų skaičius, matau, kad iki 5000 manęs tai visiškai neskatina kurti naujų video, taip kad aš manau, kad mes iš tikrųjų jau išgyvenom tą momentą, kada tai buvo aktualu ir įdomu. Šitas video yra 10 ir jisai dabar yra paskutinis, tai yra ne 10, netgi 11, jisai yra paskutinis. Aš galbūt atsakinėsiu kartą į mėnesį į įdomiausius klausimus, bet kol kas netgi nežinau. Bet noriu padaryti tokį nedidelį bonusą ir iš tikrųjų jums dabar atsakyti į visus jūsų klausimus, kuriuos jūs uždavėt būtent komentaruose po paskutiniu video. Pabandysiu šiek tiek trumpiau, video gali trukti, aš manau, kad galbūt ir 30-40 minučių, bet visgi noriu padaryti jums dovaną šiokią tokią ir atsakyti į visus jūsų klausimus. Taigi pradedam turbūt nuo pat viršaus. Tiesiog įsijungiau dabar video, skaito klausimus ir pabandysiu atsakinėti. Ar esi girdėjęs apie Rockefeller ir Rothschild šeimynas? Ar tiki, kad jos yra pačios įtakingiausios šeimos pasaulyje ir jos valdo beveik visus pasaulio bankus, remia karus? Iš tikrųjų, tai taip, aš esu didelis šalininkas visų sąmokslo teorijų, esu nagrinėjęs, nemažai skaitęs, nemažai žiūrėjęs video ir iš tikrųjų labai daug faktų yra būtent pagrindžia būtent šitą nuomonę, kad būtent Rockefelleriai, Rothschildai, Sorosai, man atrodo, 7 arba 8 šeimos, bent jau taip yra kalbama, kad 7 arba 8 šeimos valdo visą pasaulio, nes, pavyzdžiui, Federalinis rezervų bankas JAV, kuris yra, jisai priklauso būtent, jeigu aš neklystu, Rothschildams. Iš tikrųjų, labai didelės šeimos, labai turtingos šeimos ir tenais, jeigu mums bent jau Forbes'as sako ten, pavyzdžiui, kad Bill Gates turi tenais kažkiek milijardų, kad ten Zara savininkas turi kažkiek milijardų, tai jie yra iš vis nekas, jie yra bomžai palyginus su Rothschildais arba Rockefelleriais. Tiesiog jų turtas yra neišmatuojamas ir kadangi jie valdo visas struktūras absoliučiai, tiek visas pasaulio šalis, tiek visus bankus, rezervų bankus, tiek valdo ir visą žiniasklaidą, beveik visą žiniasklaidą. Todėl apie juos ir nėra rašoma, taip kad mes niekada iš tikrųjų nesužinosim, kiek daug turto jie turi. Ar verta po mokyklos stoti į universitetą ar kolegiją? Mr. Anonymous klausė, jo, iš tikrųjų verta, jeigu tu tikrai nori mokytis kažkokių tai mokslų ir žinai, kad norėtum susieti savo gyvenimą su tuo. Jeigu tu nori po mokyklos tiesiog įstoti kažkur į kolegiją, universitetą, jeigu tave stumia, pavyzdžiui, tėvai, artimiai ar dar kažkas, atsimokyti belenką, tai rekomenduočiau to nedaryti, nes būsi to nelaimingas dėl to, nes praleisi arba 3 arba 4, arba dar blogiau, dar daugiau metų besimokydamas tau nereikalingų ir neįdomių dalykų. Nerekomenduoju, bet jeigu nori, pavyzdžiui, būti daktaru, tau tas patinka ir galvoti, kad tai yra tavo kraujyje, iš tikrųjų tau reikia baigti mokslus, kad įgyvendintum savo svajonę. Labas, ką manai apie mokslo metų ilginimą, ar tai padės? Nemanau, kad padės, nes aš pamenu savo mokslo laikus. Tai jeigu mokslai pas mus oficialiai pasibaigdavo visą birželio kažkelintą dieną, tai maždaug jo jau nuo gegužės vidurio jau niekas beveik nelankė mokyklos, dažniausiai tik tai nuėdavom į stadioną, žaisdavom futbolą, belenkas absoliučiai. Ta prasme, atsiskaitimai galutiniai būdavo ir viskas, atsiskaitai ir tipo viskas. Neoficialiai pasibaigdavo pas mus bent jau mokslai visą gegužės mėnesio pabaigoje. Nemanau, kad iš tikrųjų tai padės pagerins kažkokius tai rodiklius, nes ir taip 10 mėnesių beveik mokosi moksleivi. Come on, 10 mėnesių. Reikia paiduot palisėti, reikia suprasti, kad Lietuva yra tokia šalis, kur yra tokia klimato zona, kur, sakykime, nuo gegužės iki ten rugsėjo pabaigos dažniausiai tik tai būna geras oras ir viskas. Ir praleisti visą gegužę, visą birželį ir kažkiek, man atrodo, netgi liepos jie nori, kad jūs mokytumėtės, tai visiškai nesąmonė. Ta prasme, žmonėms reikia pasidžiaugti, reikia gauti tos saulės, reikia pasikrauti tą energiją, pabendrauti su kitais, laisvalaikį kažkaip praleisti, aktyviai, neaktyviai, nesvarbu, bet tikrai nebūtų išeitis. Kamanai pastralinės kelionės, ką patartum išėjus iš savo kūno ir nežinant, kaip grįžti? The Feeder klausė. Patirties nulis, labai mažai sunagrinėjęs šią temą, žiūrėjęs esu kelis video, pats nepraktikavau ir labai labai paviršutiniškai žinok apie tai žinau, taip kad nenoriu tau kažką netgi ir komentuoti šio klausimo. Kamanai apie žmonės, kuriems per 30 ir jie niekada neturėjo merginos ar vaikino? Aš manau, kad tai yra arba jų pasirinkimas, bet aš abejoju. Arba tai yra tiesiog kažkokios tai vidinės problemos dėl kažkokių tam tikrų priežasčių, turbūt dėl kompleksų, dėl didelio kiekio kompleksų, per storas, per kvailas, per aukštas, per žemas, per dideli papai, per maža subinė, per dideli papai, per didelė subinė.
be išsilavinimo, prastai uždirbu, per daug uždirbu ir taip toliau. Čia aš manau, kad tiesa slypi kompleksuose. Šiuo metu tarp jaunimo yra didžiulė mada rengtis neoriginaliais drabužiais, pavyzdžiui, Armani treningai, Gucci kepurės. Taip pat visokios citatos iš rusiškų serialų, kaip pavyzdžiui, brolis už brolį, draugai iki mirties, ką apie tai manai. Apie Gucci, Armani ir visą kitą šūdą, aš manau, kad tai yra, nu, man tiesiog gaila tokių žmonių, galima pasakyti netgi taip. Nes jeigu tu negali įpirkti originalių Gucci, tai kokio velnio tu nuvarai į Gariūnus ar dar kažkur ir nusipirki taip po feiką. Nu, tai čia tas pats, kaip naudotis kinietiškų iPhone'ų, MyPhone'ų ten kokiu nors, ane? Man tai yra bullshit'as visiškas. Nematau prasmės to ponto. Dažniausiai žmonės vėlgi dėl tam tikrų kompleksų būtent nori rengtis tipo Armaniais, arba Versace'ais, arba Gucci'ais, arba Dolce'ais ir taip toliau. Negali įpirkti, bet nori atrodyti štai taip. Biški su galva reikia padirbėti, susiprasti. Jeigu tikrai nori tikro Armanio, pasinaudok galą, pasiskaityk knygas, pabendrauk su žmonėmis, imkis veiksmų ir po kiek, kažkiek laiko tikrai galėsi savo leisti ar tikrus Armani drabužius. Jeigu tau reikia kažkokio tai ponto, prieš kažką pasirodyt, susimastyk, iš tikrųjų reikia irgi su galva padirbėti, tau to tikrai nereikia. B, turbūt esi ne toj aplinkoj, nes jeigu tau reikia prieš kažką pasirodyti, kad tipo, tu turi Gucci drabužius, kelnes ar ten švarką, reiškia, ta aplinka yra visiškai nevykybė, taip kad susimastyti reikėtų. Tos citatos, brolis už brolį, draugai iki mirties, viskas eina vėlgi draugai iš čionais. Dėl kažkokių tai tam tikrų priežasčių žiūri tuos serialus ir galvoju, tai brolis už brolį, ne. Reikia ne tik taip galvoti, reikia ne tik taip mąstyti, bet reikia taip ir elgtis. Ir nereiškia, kad brolis už brolį, reiškia viskas, jeigu kažkas kažką atpizmino, tai ir aš eisiu ir jau duosiu jam į snapą. Ne, iš tikrųjų, brolis už brolį mes visi turėtumėm taip elgtis. Tai reiškia, elgtis su kitais taip, kad mes norėtumėm, kad elgtųsi su mumis. Tai reiškia, padėti bet kuriuose sunkiose situacijose silpnesniems žmonėms, ištiesti pagalbos ranką, galvoti ne tik apie save, nebūti egoistu, būti kiek įmanoma altruistu, stengtis kažkuo padėti, nesvarbu, tai gali būti ne finansais, ne kažkokiais daiktais, galbūt kažkam padėti pakalbėjus vien su jais, ne? Kiek žmonių kenčia iš tikrųjų nuo depresijos kažkokios vien dėl to, kad negali pasikalbėti su savo artimaisiais arba su savo draugais arba savo pažįstamais. Kiek žmonių kenčia nuo skurdo visiško, o kiek mes maisto, pavyzdžiui, išmetam tiesiog nesuvalgydami ir net nesusimastydami, kad galima būtų padėti tokiu atveju skurstantiems. Taip kad brolis už brolį šiek tiek reikėtų pakeisti mąstyseną. Labai geras posakis, bet sakyčiau, kiekvienas už kiekvieną, vat galbūt netgi taip. Reikia tiesiog nebūti egoistais ir nesmerkti kitų, negniuždyti jų psichologiškai, neskriausti fiziškai tiek žmonių, tiek gyvūnų, tiek mažųjų kažkokių tai padarų, ne? Tai yra vien mąstymas, draugai, tai yra mąstymas. Kada mes suprantam, kada jūs suprasit, aš pamažu jau beveik tą supratau, kad mes čia gyvenam ne vieną kartą ir mums reikia elgtis ir gyventi harmonijoje su gamta. Mes negalim teršti gamtos, mes negalime teršti vieni kitiems, mes negalime apgaudinėti vieni kitų, nes tai yra trumpalaikė perspektyva. Mes vis vien grįšim čionais po mirties. Bet jeigu mes manom, kad mes gyvensim tik vieną kartą ir kaip ir Martynas sakė viename iš mano podcastų, kad mes manom, kad gyvena vieną kartą ir po mūsų gali būti nors ir tvanas, tada ir prasideda visos tos nesąmonės, visi tie karai, visi tie pykčiai, visas tas negatyvas. Bet kai mes suprantam, kad mes šiandien grįžtam, kas kart grįžtam, arba kitų žmogum, arba kitų gyvūnų, ir mes suprantam, kad jeigu aš kitame gyvenime sugrįšiu, pavyzdžiui, būdamas šuo, tai aš suprantu, kad aš dabar turiu elgtis su šunim taip, kaip aš norėčiau, kad su manim elgtųsi po to kitas šeimininkas, jeigu aš atgimsiu būtent šunimi. Taip kad, draugai, viskas čionais. Nu, milijoną kartų aš pats esu įstikinęs. Beveik kiekvienas iš podcastų mano dalyvių sakydavo irgi, kad viskas, draugai, prasideda nuo mūsų minčių, nuo mūsų smegenų, kaip mūsų protas veikia ir kaip jisai sudeda visus prioritetus. Ką manai apie kaimą? Iš tikrųjų, ten nelabai suprantu žmonių, kurie tenais gyvena. Nu, jie, nežinau, mano manimo, aš tiesiog esu gimęs mieste ir man būtų sunku tenais išgyventi. Man reikia technologijų, man reikia bendravimo, man reikia judėjimo, man reikia kamščių, man reikia daug žmonių, man reikia galimybės išvažiuoti kažkur. Nemanau, kad kaime galima užsidirbti tiek pinigų, kad galima būtų išvažiuoti ten, sakykime, ir apkeliauti visą pasaulį. Bet yra puikių pavyzdžių žmonių, kuriems iš tikrųjų patinka kaimas, jie tenais gyvena ramioje vietovėje, neužteršta gamta, tai nieko prieš tikrai neturiu. Kodėl nekeiti intro?
Nenoriu. Ką manai po mirties laidot žmonės ar degint? Žinok, negaliu pasakyti, nežinau. Nežinau, kaip tai ciklingai būtų. Turbūt, kad tiesiog laidot, nes, kaip ir jeigu miršta žmogus, pavyzdžiui, kuris gyveno, pavyzdžiui, prieš milijoną metus žmogus mirdavo, jisai būdavo vienišas, tai jisai tiesiog likdavo ant žemės kažkur, tai po to žemė jį apgaudavo, sakykime taip, aš manau, kad tai yra natūralesnis variantas. O man įdomu, raidamas gatvę ir matydamas benamį sėdinti ant šaligatvio, duodi jam pinigų. Kokie planai tavo nuomonė apie tai? Kokie planai nuomonė apie tai? Ar reikia tai tą daryti? Aš pasižiūriu į žmonės, iš tikrųjų. Jeigu tai kažkoks neįgalus žmogus, tai taip, be kojų, be rankų, ar kažkas yra iš tikrųjų jam negerai. Tikrai padedu nedaug ten eurą. Dažniausiai pasiimu iš kišenės, kiek turiu būtent metalo ir atiduodu tos pinigus. Jeigu tai yra tiesiog elgeta kažkoks nesuprantamas man žmogus ir, sakykime, jisai galbūt netgi yra išgėręs arba kažkaip atrodo, tarsi vartodamas alkoholį, tai nesuprantu, kodėl jisai taip daro. Aš manau, kad reikėtų, jeigu tu turi dvi rankas ir dvi kojas ir galva yra ant pečių, tai aš manau, kad kiekvienas tikrai gali eiti ir užsidirbti bent jau savo maistui. Ir esi, kad susidūrė su depresija, kaip patartum kovoti su liūdėsiu. Ačiū už keliamas video, įdomu klausyti protingų žodžių. Vadimai, dėkui tau, Tomai. Aš nesu nekarto turbūt susidūrė su depresija, buvau tokios būsinos, kada man būdavo sunku. Ten, pavyzdžiui, išsiskirimas su žmogum, dar kažką, pavyzdžiui, ta pati situacija su mano mama, ne. Bet tai nebuvo depresija, iš tikrųjų, aš nelinkęs depresuoti. Aš bent jau taip manau, kad aš esu psichologiškai labai labai stiprus. Lietuvė laimėjo pirmąją vietą Miss USSR, gražuolės titulo, kuris vyko United Kingdom. Lietuvė širsta ir smerkia merginą, nes neva jų, tai Rusijos propagandos renginys. Tavo nuomonė apie tai. Aš manau, kad nereikėtų kreipti iš visą tai dėmesį. Ta prasme, žmogus nuvažiavo, kažkur sudalyvavo, laimėjo, ar kažkam pakenkė. Ne, jeigu niekam nepakenkė, tai teoriškai reikėtų paleisti tą ir viskas. Nes negalėčiau netgi pasakyti savo nuomonės. Man nepakenkė, nematau, kad kažkam kitam pakenktų, tai nesąmonė visiškai. Neverta aptarinėti iš tikrųjų. Ką patartum žmonėms, baigiusiems 12 klasių, bet jeigu jie tą 12 klasių baigė sunkiai ir vos išlaikė egzaminus? Labiau būtum už bandymą kažko griebtis Lietuvoje, pavyzdžiui, profesinė mokykla, ar verčiau siūlytum emigraciją? Aš prieš emigraciją sakyčiau, jeigu įmanoma visokiais keliais pasistumti Lietuvoje, bandyti užsidirbti savo pragyvenimui, profesinės mokyklos mokiniai, sakykime, ne, jeigu ten, pavyzdžiui, stalius, santechnikas, nežinau, statybininkas, geras specialistas, jisai visada yra laukiamas Lietuvoje ir iš tikrųjų mokama nemažus pinigus. Pavyzdžiui, dabar mes darėmės remontą savo akademijoje, savo studijoje naujoje, tai vau, kokius pinigus iš tikrųjų sumokėjom. Bet žmogus padarė labai kokybiškai, labai greitai, labai viską gerai apmastė, apgalvojo, viską mums išdėstė, panaudojo geras medžiagas. Trumpai drūtai, geras specialistas. Gerų specialistų visada trūko ir trūks Lietuvoje. Jeigu tu esi prastas specialistas savo srities, pavyzdžiui, tu esi santechnikas, bet darai belia kaip, tai tu nachrin nereikalingas būsi nei Lietuvoje, nei kažkur užsienyje. Važiuok tada į užsienį, fasok sasiskas ir tiliek. Bet jeigu tu esi santechnikas ir nori gilinti savo žinias, būti geresniu santechniku, geriau atlikti darbus, greičiau atlikti darbus, daugiau aptarnauti klientų per dieną, kasmet, tai aš manau, kad tikrai galėsi savo rasti čionais darbo ir štuką eurų, tai čia minimum tu užsidirbsi, čia be kalbų, žinok. Bet dažniausiai žmonės tinginiai tiesiog ir dėl savo tingėjimo negali užsidirbti pinigų ir kaltina valstybę, kaltina verslininkus, kaltina kažką kitą, o patys sėdi ant savo šiknos ir nieko nedaro. Sveikas Zizai, dėl ko tavo nuomonė niekuomet nederėtų juokauti? Dėl ko? Aš manau, kad apie artimuosius nereikėtų kelti juokelio. Pavyzdžiui, pas kažką problemos su artimaisiais, pavyzdžiui, su sveikata ir kažkas dėl to juokauja. Arba, pavyzdžiui, mirė artimasis ir tu juokautum dėl to. Aš manau, kad tai yra tabu ir galima į tai iš tikrųjų dantis duoti ir aš manau, kad niekas už tai neužpyktų. Ką manai apie plaukimą kaip apie sporto šaką? Super, sportas yra visada gerai. Papasakok apie savo vaikystę, jau du kartus rašiau, tik
Tikiu, kad papasakosi. O ką pasakot apie vaikystę? Mentai, mentas rašo. Pasižiūrėk mano laivą, kuris vyko, man atrodo, Liepos kažkalintą dieną, 12 valandų. Aš tenais apie savo vaikystės iš tikrųjų nemažai pasakoju. Kur 528 į BMW video? Kaip ir sakiau, draugai, kada bus ką parodyti, tikrai rodysiu. Vadimai, kodėl nekeli telefonų apžvalgų? Ką manai apie namų ruošos darbos bei jų naudą? Telefonų apžvalgas kol kas nežinau, ar kelsiu, bet nu, jeigu kažkokios naujienos atsiras įdomios, tai turbūt šitoj studijoje kažką darysiu. Bet šiaip kol kas neturiu noro. Jeigu neturiu noro, tai dažniausiai draugai ir nedarau. Ką manai apie namų ruošos darbus? Manau, kad tai skatina discipliną. Sveiki, esu susidaręs įspūdį, jog esate susipykę su motivuotais atletais. Gal galėtume papasakoti apie tai daugiau? Juliau, 100 kartų buvo jau kalbėta šitą temą. Mes nesam susipykę su jais, mes nesam gyvenime netgi susitikę. Man nepatiko keli variantai, keli video jų padaryti. Nu, aš manau, manau, kad tai buvo grina kopija, nes nu, negali būti. Bent jau vienas atsitiktinis atvejis galbūt ir galėtų vykti, bet kelis kartus mačiau, kad tai buvo tiesiog kopijuojama ir man tas nelabai patiko. Sveikas, Vadimai, tavo video atradau nesiniai, bet jie man pasirodė įdomus ir motivuojantis. O klausimas būtų toks, ar turi kažkokį hobį, dėl kurio net gali bent trumpam palikti savo verslą ramybę? Pavyzdžiui, aš mėgstu žvejoti ir nepraleidžiu progos tai padaryti. Vienas jam komentuoja į savo verslą paliktų, jei gautų Half-Life 3. Jo, jeigu Half-Life 3 išeitų, tai tikrai palikčiau dienai. Hobis, nu, hobis dažniausiai man netrukdo. Hobis man bendrauti su jumis, filmuoti video, žiūrėti serialus, apie tai galiu papasakoti, podcast'e, savo podcast'e ir taip toliau. Taip, kad mano hobis iš tikrųjų netrukdo mano verslui. Ką man apie žmonės darbdavius, kurie išnaudojo darbuotojus? Tai yra dirbė visą mėnesį ar kelis, o paskui nesumoka. Kaip pasielgtum? Jeigu tau po mėnesio nesumoka ir, sakykime, dar praeina savaitę arba dvi, tai reikėtų eiti ir iš karto belstis į duris, nes jau kažkoks yra toks nedidelis skambutis, kad galbūt tave bandysi apgauti. Lausokras, vadimo, pirma pastaba būtų žymiai geriau, jei filmuotum gamtoje, nes tavoje studija labai didelis aidas. Spręsim šią problemą, iš tikrųjų baldų reikia ir dabar perinamasis toks yra laikotarpis gedai. Kas per klausimą pas žmonės apie astralinės kelionės? Klausėt jo, to, ko jis net nėra patyręs. Pasižiūrėsim, ar čia yra klausimas. Ne, klausimo nėra. Sveiki, ką manai apie metalinės šeiker gertuvės. Pas mus yra, bet žinok, pratika jos, man nepatiko. Labas Vadimai, aktualu Lietuvoje kalbėti apie sovietmetį, juk tai sudarė didelę dalį mūsų šalies istorijos. Žinau, esi jaunas ir tų laikų nematei, tačiau nebėjau, kad teko nors kiek pasidomėti ar diskutuoti temomis susijusiamis su Lietuvos sovietinė praeitimi. Tavo nuomonė, ar yra nors kiek pozityvių elementų tuose laikuose, kurių trūksta šiandieninėje Lietuvoje? Žinai, kas man patiko, pavyzdžiui, vėlgi, aš negyvenau, bet man pasakoja. Esu labai prieš sovietmetį, tai yra žlugdymas, tai yra kūrybos žlugdymas, progreso žlugdymas. Nu, aš, ne, komunizmas, tai man būtų mirtis komunizmas. Bet, socializmas. Bet kokie buvo pliusai, aš tik vieną galiu pliusą pasakyti. Buvo statomo labai daug namų gyvenamųjų ir butai buvo duodami jaunoms šeimoms. Tai yra numeris vienas, aš manau, jeigu norit, kad šalis klestėtų, jeigu jūs norit pritraukti kuo daugiau žmonių į miestus, kad jie sugrįžtų ir čionais klestėtų miestas, klestėtų infrastruktūra, viskas, jiems reikia kažkur gyventi. Kadangi mes dabar gyvenam, aš pavyzdžiui gyvenu Vilniuje, aš suprantu, kad naujos statybos namas, tikiuosi jums netrukdo. Naujos statybos name naujas būtas kainuoja 100 000 eurų ir dar jam įrengti reikia kažkur 20-30 tūkstančių. Jaunai šeimai tai yra tiesiog neįmanoma. Imti paskolą irgi gan sudėtinga, 10% minimum reikėtų įnešti. Banko paskola netaip lengva yra gaunama, reikėtų pajamų turėti nemažu. Tai aš manau, kad valstybė tikrai, jau nepiskit hebra proto, jau valstybė tikrai galėtų paimti ir galbūt ne pačiam Vilnius centre arba apylinkėse, bet šiek tiek toliau nuo Vilniaus centro pasistatyti namų, daugiabučių ir nemažai jų už normalias kainas ir bent jau suteikti 50% pavyzdžiui nuolaidą arba suteikti valstybę kokią nors paskolą, kad suteiktų būtent to jaunoms šeimoms, kad galėtų jaunos šeimos tenais įsikurti ir gyventi ir klestėti ir auginti tenais savo šeimas ir būtent taip demografišką problemą spręsti Lietuvoje. Ką manai, kodėl šiais laikais jaunimas taip atmesnai žiūri į santykius? Aš manau, kad tai yra įtaka. Aš manau, kad tai įtakoja mūsų visokiausi filmai, serialai iš vakarų, kurie rodo, kad
Seksas yra gerai, neįsipareigojantis seksas yra gerai, kad būti 30 mečių be santykių arba gyventi santykiuose, sakykime, ir nevesti, tai aš manau, kad tai, nu, tai yra rodoma ir kad tai yra gražu, viskas gerai, kad būti narkomanų alkoholikų tai yra okei, okay, tas pats, pavyzdžiui, Californication serialas, ane, jeigu nežiūrėjot, beje, neblogas serialas. Tai va, aš manau, kad tai yra įtaka, mes labai dažnai esame įtakojami. Kaip manai, kas pirmiau atsirado, višta ar kiaušinis? Čia yra filosofinis klausimas, tikrai negaliu atsakyti vienareikšmiškai. Sveikas, ką manai apie miestų, kaimo, girtuoklius, kurie visą savo gyvenimą praleido gerdami alkoholį bei rūkydami. Aš manau, kad tai yra didžiausio gyvenimo nevykėlė, nes jie nieko gyvenime nėra pasiekę, netgi nebandė pasiekti. Jūs galite pasakyti, kad taip, bet kai kurie iš jų, ten, pavyzdžiui, buvo verslininkai ir buvo ten mokytojai, kurie prasigėrė dėl tam tikrų priežasčių. Bet reikia su savo mintimis kovoti, reikia kovoti su savo mąstymu. Jeigu jis yra negatyvus, tai nevartoti alkoholį, nepasiduoti silpnybėms, nevartoti rūkalų kažkokių tai narkotikų, dar kažko. Atsisėsk, pagalvok, kur tu eini, koks tai yra tavo kelias, ar tai nedestruktyvus kelias, apmastyk viską ir judėk į priekį ir viskas. Ką manai apie Deep Web? Neturiu nuomonės, nežinau, kas tai tiesą pasakius. Plokščia žemė, chemtreilai danguje, tiek daug informacijos, kodėl, ką manai? Nu, čia, žinok, labai ilgos ir didelės diskusijos reikėtų ir labai norėčiau su kažko padiskutuoti, galbūt net kokį podcastą padaryti. Wow, kaip visada, Lina, dėkui. Jei tau liktų gyventi 20 minučių, ką per tą laiką padarytų? Auskamičiau turbūt visiems savo artimiems ir bandyčiau su jais susitikti ir praleisti laiką su jais kartu. Nes tai yra svarbiausia gyvenime, ne kas kita, tai yra svarbiausia gyvenime. Ar pinigai atneša laimę? Atneša turbūt labiau komfortą, o komfortas gali atnešti laimę. Gražesnis, didesnis būtas, erdvesnis būtas su gražesniu vaizdu, automobilis, greitesnis, gražesnis, patogesnis, kelionės, visą pasaulį gali pasižiūrėti. O man tai, pavyzdžiui, atneštų laimės iš tikrųjų. Aš išskirtum su Anastasija už milijonus, bet kokią sumą. Tik realiai, be jokių, ai tikrai ne, myliu ją, ar tu pilnai įstikinęs, jog jūs būsite iki mirties jūs išskirs. Jeigu aš norėčiau labai milijonų, nu bent jau 1 milijoną eurų, aš stengčiausi ir jį uždirbčiau. Kol kas nematau prasmės, bent jau kol kas tikrai viduj to nejaučiu, kad tikrai to noriu. Jeigu tikrai panorėsiu, tikrai uždirbsiu. Taip pat nematau prasmės skirti su žmogum, kuris daro mane laimingu. Ką manai apie sąmokslo teorijas? A jau prie tai pasakau, pačioj pradžioj. Ką manai apie Lietuvos ekonomiką? Tavo pasiūlymų pliusai minusai. Oi, nežinau, Robertai, tikrai nesu tas žmogus, kuris galėtų patarti ekonomikoje, ką daryti mums reikėtų. Žiūrint šiandienos video ir lyginant jį su išleistais seniau, kiekvienas gali pastebėti, kad tu vadimai žymiai pasikeitėjai. Tapai kur kas sėkmingesnis ir atrodo laimingesnis. Dėkui, stengius. Gal galėtum pasidalinti įvykius ar aplinkybėmis, dėl kurių visa tai atsitiko? Tarp kito, ačiū už motivaciją visose gyvenimo srityse. Kostai, apie visus įvykius ir aplinkybės tu turbūt gali pasižiūrėti video, nes visą tą laiką aš kūriau ir jūs matėt, kaip viskas keitėsi. Kaip prasidėjo mano verslas, prasidėjo viskas nuo 25 kvadratinių metrų, po to 52 kvadratinių metrų, dabar 133 kvadratinių metrų. Ta prasme, toksai progresas buvo ir viskas. Tas pats ir su video kokybė, ir su mąstymu, podcastai labai daug ką man padėjo. Tai iš tikrųjų viskas yra matoma puikiai mano video. Kaip gerai atrodo šitą sieną. Ketini pradėti medituoti ar jau bandėjai? Nebandžiau, bet jeigu ateis laikas, kada reikės kovoti kažkaip su stresu, tai aš manau, kad kodėlgi ne. Retorika. Įtaigus kalbėjimas, viešas kalbėjimas prieš kameras. Daugeliu tai kelia baimę. Vadimai atrodo, ganėtinai pasitikinti savimi, tai darant ir jums puikiai sekasi. Gimė toks ar teko perlipti per save? Kokių praktinių patarimų duotumėt žmonėms, norėtumės paruošti įtaigę kalbą? Ar gimiau su to? Nežinau, aš manau, kad aš bent jau esu įsitikinęs. Mano toks yra įsitikinimas galvoja, kad aš esu gimęs lyderiu. Nes, nu, pavyzdžiui, nuo mokyklos laikų visada galėdavau suburti klasiokus, kažką padaryti. Visada galėdavau, jeigu kažkur važiuotumėt, nu, pavyzdžiui, važiuojam ten švęsti kažką, ar į kokią sodybą, ar kažkur į miestą varom, tiesiog į kino teatrą, pavyzdžiui, į kiną. Tai visada aš suburdavau juos visus, sakydavau, taip ir taip darom viskas, kaip ir darom taip. Ir aš toks žmogus, bent jau vėlgi, tai yra mano įsitikinimas, galbūt kažkas mane pažįsta, pasakys, ne, tu klysti. Aš esu toks žmogus, mano manimo, kuris greitai gauna autoritetą kažkokiose tai grupėse, nes moku bendrauti su žmonėm ir aš turiu tą įgimtą lyderystę.
Tai aš manau, kad būtent tas bendravimas, aš tarsi ne tiesiog bendrauju su jumis, aš jūs kažkur vedu. Ir aš bent jau manau, kad aš vedu jūs link geresnio gyvenimo, link laimės, link kito mąstymo, teisingesnio mąstymo, link pozityvesnio mąstymo, kad visą negatyvą išbraukti, nežiūrėti žinių, neskaityti naujienų, nepasiduoti tai propagandai skleidimai visur dabar internete ir televizijai. Aš manau, kad tiesiog tai yra įgimta bendravimas su žmonėmis, įtikinėjimas jų. Manau, kad su tuo tiesiog gimiau ir kadangi turiu tokią galimybę pasistatyti kamerą ir su jumis bendrauti live metu arba šiaip įrašinėjant video, aš manau, kad tai tik tai pagerina mano įgūdžius. Praktinį patarimą aš manau, kad užsičiaupt, pastatyti kamerą ir padaryti ir viskas. Labai daug ką man davė iš tikrųjų live bendravimas, nes kai tu darai live transliacijas, tu supranti, kad tai yra vienas ir vienintelis dublis ir tu neturėsi kitų dublių. Ką dabar pasakysi, visi išgirs, visi tą pamatys. Ir siūlyčiau padaryti laivą. Sveikas, kokia tavo nuomenė apie sportuojančius ir rūkančius žmonės? Aš manau, kad rūkalai yra visiškas šlamštas, bet kokiu atveju. Tu sportuoji ar nesportuoji, tai tik tai žlugdo tave. Tempia žemyn. Lietuvoje yra talentingų žmonių. Kaip jūs padėtumėte jiems pasiekti ir išgarsėti? Niekaip. Jeigu tu esi talentingas, tai aš manau, kad turėtų tave pastebėti žmonės. Kad aš jiems padėčiau, aš nesu prodiuseris, nesu televizijos kažkokios savininkas, dar kažko, ta prasme, kiekvieno reikalas. Jeigu tu esi tikrai talentingas, bandyk prasimušti savais keliais. Man niekas nepadėjo ir man labai sunkiai gaunasi, aš tik tai 17 tūkstančių subscriberių turiu, bet aš viską pats darau. Labas, atskleis, kokį automobilį svajojo turėti vaikystėje ir dabar. Klausė jau manęs viename iš laivo, pamenu. Aš sakau tada, kad turbūt kažkoks paveiksliukas buvo galvoj, kažkokia tai raudona sportinė mašina, tai turbūt koks sferas, pavyzdžiui. Klausimas, kas tau yra vyriškumas? Žinok, Vutanga, apie tai labai daug mes kalbėjome su Donatu Kantakevičium. Aš manau, kad didžiausias vyriškumo požymis yra netgi du atvejai. Punktai. Punktas numeris vienas, tai prisimti atsakomybę absoliučiai už tai, ką tu darai. Kas atsitinka su tavimi arba su tavo artimaisiais, visą atsakomybę reikia priimti ant savęs. Jeigu kažkam kažkas atsitiko, reiškia tu kaltas. Kažkas, pavyzdžiui, sušalo važiuodamas į darbą, nu, pavyzdžiui, tavo žmona arba tavo mama arba tavo artimasis, tu kaltas. Kodėl? Nes tu nenuvežiai. Bet gali kažkas pasakys, bet aš dirbu. Taip, nepasirūpinai, kad taksi jį nuvežtų. Taip, bet aš neturiu pinigų, reiškia, mažai dirbai, ne tą darbą dirbi, ne tam dėmesį skiri. Nenupirkai jam automobilį. Nu, čia kaip pavyzdžiui. Reikia priimti atsakomybę absoliučiai už viską. Ir numeris antras, tai teisingas elgesys su moterimis. Labai daugelis iš mūsų dabar tikrų vyrų, kietų, bahūrų, bičių, jie galvoja, kad moteris yra silpnesnės už juos, galima su jomis elgtis belie kaip, nes jos neturi tiek daug fizinės jėgos, kaip mes vyrai, ne? Tai čia labai smarkiai jie klysta. Moteris iš tikrųjų patiria žymiai daugiau streso už mus, jie žymiai yra stipresnės už mus, jos gali išlaikyti žymiai daugiau skausmo ir dažniausiai išlaiko daug skausmo, daugiau skausmo už mus, jos yra emocionalesnės, pasiduoda depresijom dažniau, taip kad iš tikrųjų reikia ją saugot ir gerbt ir niekada negalima sakyti, kad moteris yra silpna ar kvaila ar dar kažką ir negerbti jos, bandyti žiūrėti kaip į sekso partnerį, tik tai ir viskas. Tai būtų labai labai didelė klaida. Kokia dar turi neįveiktą baimę? Aukščio jau nugalėjau. Žinok, nenugalėjau, nes nereikėjo čia lipti ant kopėčių ir kažką padaryti su šviestuvais, tai žinok, buvo vis vien sunku. Kokia baimė yra? Žinok, taip greitai neatsakysiu, reikėtų pamastyti, pagalvoti. Sveikas, again, I watching your video, turbūt, I am watching your video, draugužiu. Na ką galiu pasakyti, kai visada žinai, ką darai ir profesionaliai. Dėkui, dėl FB posto, tai gali padėti, bet esi raumeningas ir sako, kad negalvo palanti. Čia nes klausimų nėra, ne? Jo, klausimų nėra. Sveikas, ar kaupi pensijai? Kaip investuoji savo pajamas? Dėkui už atsakymą. Pensijai nekaupiu niekaip, bankas ten kažkiek kaupia, pajamas visas savo investuoja į savo verslo plėtrą. Kaip mato dabar 133 kvadratai, didžiulis patalpas su didžiulėm galimybėm, bet aš jas kažkaip išnaudosiu, bandysiu išnaudoti, nes iš tikrųjų čia galima rengti labai daug renginių, galima bendrauti su žmonėmis, galima ir darysime seminarus, rengsime taip, kad visas pajamas iš tikrųjų kol kas investuoju į savo nuosavą verslą. Ir viskas, paskutinis buvo komentaras, first, draugužis parašė. Tai va, draugai, ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad šią vasarą buvote su mumis, iš tikrųjų šis
video yra paskutinis iš šitos rubrikos, galbūt video išeis, kaip ir pačioje pradžioje minėjau, galbūt kartą į mėnesį išeis, pavyzdžiui, klausimai atsakymai ten rugsėjais arba klausimai atsakymai spalis, ne? Bet tokią video rubriką padariau, kadangi padariau challenge 100 dienų 100 video. Pirmi video sulaukė labai daug dėmesio, labai daug klausimų gaudavo. Paskutinė video ten iki 5000 peržiūrų, man tas labai nepatinka iš tikrųjų, bet yra kaip yra. Palikit savo įdomius klausimus ir rugsėjo mėnesį tikrai kartą, turbūt mėnesį padarysiu video su atsakymais į įdomiausius jūsų klausimus. Visiems draugai linkiu sėkmės ir būkite sveiki, čia yra svarbiausia gyvenime.